Kaip gerai, kad po visko, kas buvo, mes vėl kalbam kaip suaugę žmonės, draugiškai. Jau šito tai nebus! Kodėl Meda tave prieš? Tiesiog dėl manęs paprašė gauti iš Roberto jos pinigus. Kaip neš tuos pinigus man ir galėsi grįžti? Tai tu čia manęs ką, apvokt atėjai? Apgauti, vis... Moteris meluoja geriau. Pirmadieniais, ketvirtadieniais, 20:30 per žiūrimiausią televiziją. TV3.